toli dabar iš miško ir miško gėrybių nepabėgsime, nes vasarai baigiantis miškuose baigia nokti bruknių derlius. Ir būtent rugpjūtis yra šių daugelio mėgstamų uogų rinkimo metas, tačiau uogautojai pastebi keistus rožinės ir raudonos spalvos darinius ant bruknienojų, uglių ir lapų. Tad kas pažeidžia tuos uogynus ir kas atsitiko bruknėms, dabar kalbėsime su gamtininku Almantu Kulbiu. Labadiena. Labadiena. Tai kokia liga ir ar čia liga yra užpuolusi bruknės, būtent bruknių lapus ir uglius? Iš tiesų tai yra liga, ją vadina pusleligė ir taip pat tai yra grybas, taigi ir nuo grybų temos nepabėgame, ir tačiau grybai būna visokie, ne tik voveraitės ir baravykai, bet štai yra ir tokių grybų, parazitinių grybų, kurie auga ant augalų lapų. Ir šis grybas vadinamas bruknėgrybiu, jis suformuoja tokią, sakyčiau, gražią raudonos arba rožinės spalvos pūslę ant bruknių lapų arba stiebelių. Na ir jeigu jį įsižiūrėtume iš arti ar net paimtume padidinimo stiklą, nors ir taip labai gerai matomas, pamatytume viršutinėje lapo pusėje raudoną spalvą. Čia grybiena yra išraizgiusi lapą ir netenka lapas chlorofilo, lieka toks raudonas dažas antocianas, tai dėl jo yra ta tokia raudona spalva. Bet lapą apvertę kitą pusę pamatysime lyg šerkšnu padengta ir apšerkšnėje baltą spalvą. Ten formuojasi grybo sporos ir grybo maždaug dauginimosi ciklas maždaug 2 savaitės, taigi sporos išbyra ant kitų bruknių ir štai bruknė serga, tokia liga, kurią vadiname pusleligė. Ir ji visiškai deformuoja tą bruknės ūglį. Taip, lapas tai tikrai pakinta ir tokių lapų galim pamatyti labai daug bruknynuose rinkdami uogas, bet gali ne tik tai lapus, bet kartais ir uglius. Tada jau atrodo bruknė beveik neatpažįstamai, toks rausvos spalvos stagaras ir ant jo dažniausiai ir uogų jų nebūna. Ar būtent šis grybas, bruknėgrybis, ar jis puola tik tais bruknės jų lapus ir uglius, ar gali pažeisti ir kitas, ar uogas, ar kitas augalus? Iš tiesų gali, bet labai tai yra labai specializuota ir nedidelė grybų grupė, kuri puola erikinių šeimos augalus. O erikiniams priklauso labai daug mūsų žinomų ir mylimų uogų. Pirmiausiai be abejo bruknės, taip pat vaivorai, kurias mažiau žmonių renka, bet taip pat šitai šeimai priklauso ir visų pamėgta numylėta uoga spanguolė. Ir tokie grybai gali aukti ir ant šitų uogų. Na, o taip pat ir ant mėlynių, tačiau jau rečiau randama, ir jeigu pamatysime mėlynės šakeles tokios skaiščiai raudonos spalvos, tai reiškia šitos mėlynės taip pat bruknėgrybių užpultos. Jie visi vadinami bendru pavadinimu bruknėgrybių. Ir kadangi nuo rugpjūčio jau galima rinkti bruknes, ar galima jas rinkti ir valgyti, ar saugu? Na, grybo užpultas bruknes tikrai rinkti yra saugu, galima. Tik tai tie, kad jeigu labai bruknienojai užpulti ir tų grybų yra daugiau, tai gali būti, kad kai žmonės nelegaliai renka šukom, tai prirenka tų mažesnių uogų. Tačiau pačios uogos yra nepažeistos ir tikrai nieko neatsitiks jas valgant. Bet pačiam derliui galbūt gali pakenkti ir pačių uogų, paskui užaugs mažiau, ar ne? Čia labai įdomu. Iš tikrųjų, tai bruknynų plotai labai dideli Lietuvoje ir kartais galima keliauti mišku, pušynų visą kilometrą per bruknienojus ir pamatyti beveik kas žingsnį lapelius užpultus bruknėgrybio. Tačiau parazitas yra tokiuose santykiuose su augalų šeimininku, kad jam šiek tiek kenkia, bet vis tik tai jo nepražudo. Ir jeigu visos poros sudygtų ir visos bruknės būtų užpultos ir nunyktų, tiesiog išnyktų ir pats grybas. Todėl gyvena tam tikroj santaikoj su savo augalu, kuriam kenkia. Tai svarbiausia ir svarbiausia, kad uogas galima valgyti. Ačiū Jums. Kalbėjome su gamtininku Almantu Kulbiu apie bruknės puolantį bruknėgrybį.